išaldyti Lietuvos ryto deriniai, nesigauna atakos, Gecevičiui tenka atlikti štai tokį sudėtingą metimą, bet jis juos pataikyti tikrai gali. Lukauskis, Gecevičius paskraidino Leonavičių ir čiuk, atsako tritaškų metimų. Per varžovo rankas ir Martynas Gecevičius tikrai nes savo įprastame amplua, atkovoja kamuolį polime ir pataikė iš pokrepio. Martynas Gecevičius meta labai sudėtingą metimą per Jeffrey Alleną, bet čia yra Vilniaus Stefanas Kari, galim sakyti taip, tik mačiau vertinant šią situaciją, tad nedrįstų ginčytis. Gecevičius dabar pašokęs aukštai, dar kartą pataiko Martynas Gecevičius.